Labadiena visiems mūsų kanalo žiūrovams. Sveiki bičiuliai, čia kulinarinis kanalas Vyriška virtuvė. Šį patiekalą aš jau senai galvojau padaryti. Kalba eina apie gudiškus koldūnus, arba kitaip sakant, kepti cepelinai. Mano amžinatilsį bobutė gamindavo mano amžinatilsį tėvui. Ir tėvui šis patiekalas labai patikdavo. Jis visada jos prašydavo padaryti keptų cepelinų. Mes tuo metu buvom vaikai. Vasarą poilsiaudami pas bobutę apie valgį negalvodavom. Ryte anksti išbėgdavom į lauką, vakare purvini grįždavom. Mėgavomės laisvę ir labai nemėgom valgyti. Bobutė nuo pirmo pasaulinio karo su savo sese slėpėsi Gudijoje, dabartiniai Baltarusijoje. Ten ji išmoko gaminti šį patiekalą. Dažnai, kai susirinkdavo vaikai, anūkai, jinai tą patiekalą darydavo. Visi atsimena šį patiekalą, mūsų giminiai, bet nieks neatsimena recepto. Kažkada su savo teta pabandėm padaryti, bet gavosi mums kėdainių blynai. Ir vienu momentu aš prisiminiau, kad man šitų gudiškų koldūnų receptą atsiuntė Nata iš vakarų Baltarusijos. Pasižiūrėjusi, kaip mes gaminam cepelinus, jinai pasidalino, kaip vakarų Baltarusijoje daro gudiškus koldūnus. Aš supratau, kokius cepelinus gamindavo mano bobutė. Ir gaminsime autentiškai, kaip gamindavo bobutė, šioj krosnyje. Gudiškiam koldūnam reikės šviežių bulvių, virtų bulvių, keli svogūnai, kiaušinis, faršas mėsos, druska, pipirai. Viskas kaip lietuviškiam cepelinam. Kol kūrenasi krosnės, pasiruoškime faršą. Tupė varė, sakiau, bankrutavo. Į faršą įdedam svogūną, dedam druskos ir pipirų. Į faršą galime įpilti truputėlį vandens, jisai bus sultingesnis. Gerai išminkom faršą. Mėsos įdarą pasidarėm, uždengiam ir padedam į šaldytuvą, kol pasidarysim tešlą. Kol bulvės šiltos, nusilupam. Daugelį receptų daro tik tai iš tarkuotų bulvių, tos koldūnus. Bet aš pabandžiau, gaunasi labai tokia kieta tešla. Šitą receptą, kaip jau minėjau, atsiuntė Nata iš vakarų Baltarusijos. Ir jinai daro būtent šitaip, šiek tiek virtų bulvių. Taigi kol kas viskas kaip įprastiniai cepelinai lietuviški. Sutriname bulves virtas. Jeigu atšals bulvės, bus labai sunku tą padaryti, todėl reikia tą dalyką padaryti, kol dar šiltos bulvės. O dabar sutarkuojam šviežias bulves. Jeigu neturit va tokios va mašinos tarkavimo, tai drožėt, prašau. Tam, kad bulvės nepajuoduotų, pirmą įdedam svogūną. Sutarkuotas bulvės reikia nusunkti. Per šitą audinį aš išspausiu bulves. Pas baltarusius buvo labai nebloga tokia sulčiaspaudė žuravinka. Ir ją pardavinėdavo prekybos centrai Lietuvoje. Bet kadangi dabar iš Rusijos ir Baltarusijos prekių neperka, tai teks rankomis, rankutėmis, va. Va taip, va. Vienu žodžiu, darom kol kas viską taip kaip cepelinams. Labai dažnai Baltarusijoje tuos koldūnus maišo su dranikais. Aš kai žiūrėjau įvairius video, jie vadina baltarusiškais koldūnais, sutarkavę per burokinę tarką, kepa kaip paprastus bulvinius blynus, į vidų deda mėsą, ant viršaus deda vėl tą tarkį. Jį praktiškai tuos tarkius nesunkia, tik tai kiek nuvarva. Nu tai, ką žinau, čia jau yra dranikai. Dranikai yra dranikai, koldūnai yra koldūnai. Na va, aš čia jau kiek išsunkiau, cepelinam gal reikėtų ir daugiau sunkti. Ir toj pradėsim daryti tešlą. Kol kas šito skysčio neišpilam,
Čia nusistovės krakmolas, tada nupilsim skystį ir krakmolą sudėsim į tešlą. Sudedam virtas trintas bulves. Nupylėm skystį, liko krakmolas, jį sudedam, natūralus bulvių krakmolas. Įmušam kiaušinį ir viską gerai išminkom. Įdedam druskos. Čia reikėtų dabar ištepti kiaulės taukais. Žiūriu, pasibaigo galinis aliejus, tai naudosim prabangų alyvuogių aliejų. Patepsim tam, kad neprikiptų tie koldūnai prie skardos. Dabar baltarusiai pradžioje apkepa keptuviai. Čia jau tas jų naujoviškas būdas. O po to kiša į orkaitę, nes jau tų pečių nebelikę. Aš darysiu krosnį viską. Nebus tokie riebus jie. Suformuojam tokius rutuliukus mėsos įdarui. Turėtų gautis 8 baltarusiški koldūnai. Tam, kad neliptų prie rankų, galima pavilgyti. Ir plojam tokį paplotėlį. Dedam įdarą mėsos. Ir užlipinam. Viskas kaip cepelinuose. Va toks tas baltarusiškas koldūnas. Darom tą patį su likusiais. Na štai, kokie jie čia gaunasi. Tokie stambus, dideli. Turėjo gautis 8, bet gavosi 7. Matyt, per daug tešlos ėmiau. Šitą mėsos gabaliuką iškepsim skardoj. Galim dar šiek tiek patepti aliejum. Pasidarėm baltarusiškus koldūnus arba gudiškus. Mano senelis Baltarusiją vadino Gudija. Tarybiniais metais atsirado tik Baltarusija. Pažiūrėkim, kas toj stebuklingoj krosnį pas mus darosi. Kaip jūs manot? Krosnyje iškeptas maistas geriau negu orkaitė. Nenusiminkite. Jeigu nėra krosnės, tiks ir orkaitė. Dabar mums reikalingas apkepimo tas procesas. O po to dar troškinsime. Dabartiniais laikais baltarusiai, šitą, ką aš dabar darau, jie apkepa keptuviai, aliejuje. Na, o mes įkišime į krosnį ir kepsime toj krosnį. Kadangi aš nežinau kokią temperatūrą, tai tikrinsim dažniau, kad nesudegtų mums tie koldūnai. Uždarom angą ir po 10 minučių patikrinsim. O jeigu kepsit orkaitėj, manau, reikėtų kokių 200 laipsnių temperatūrą kepti. Praėjo 10 minučių. O, kaip čia kepa. O, kaip gražiai atrodo. Gražiai. Matot, labai gražiai kepa. O, baltarusiški koldūnai. Kišam į krosnį ir dar 10 minučių. Kvapas tai va. Praėjo dar 10 minučių. Dedamės profleimo pirštinę. Šitas dangtis, patikėkit, jisai yra labai karštas. Štai kaip gražiai atskrudę baltarusiški koldūnai. Dabar antras etapas. Juos sudėsim į storasienį indą. Antrasis etapas. Imam grietinėlę. Pilame tą grietinėlę. Čia yra 400 ml. Įkišame pasitroškinti kokį 10 minučių. Praėjo 20 minučių, kai troškinasi mūsų koldūnai, jau viskas eina prie pabaigos. Pažiūrėkit, kaip
Garuose čia gražiai troškinasi viskas. Pagaminau gudiškus koldūnus arba keptus cepelinus. Manau, kad jeigu mano tėvas dabar ragautų šį patiekalą, tikrai būtų patenkintas. Nežinau, ar jam taip darydavo mano amžinatilsį bobutė, bet aš suprantu, kad kažkas panašaus tikrai taip. Paragaukime. Va, pas mane jau čia trauma. Išbandžiau uzbekišką peilį. Geras. Šitus koldūnus valgo su grietinė, pagardinta krapais ir svogūnų laiškais. Minkštutėliai. Labai gerai. Pasaka. Dabar tikrai suprantu, kodėl jos vadina koldūnais. Kerintis skonis. Taigi, kaip matėte, gaminam realiai viską taip pat kaip lietuviškus cepelinus, tik pats kepimo procesas yra kitoks. Cepelinus verdam, o čia kepam, troškinam. Tai jeigu norite palyginti skonį gudiškų koldūnų ir lietuviškų cepelinų, būtinai pasidarykit šį patiekalą. Taip kaip dabar dariau aš, rekomenduoju visiems. Neturit krosnės, turit orkaitę. Apsikepkit koldūnus orkaitėj. Po to užpilkite grietinėlę ir patroškinkite. Jums gausis minkštutėliai. Vat kaip aš dabar valgau. Fantastika. Aš galvoju, kad tai yra tas patiekalas, kurį tikrai mėgo mano tėvas. Už šį tokį autentiškai įdomų receptą tikrai nepagailėkite tų patinka. Jeigu dar nesate užsiprenumeravę mūsų kanalą, būtinai tai padarykite dabar. Geros nuotaikos ir iki pasimatymo.